Dėkui, laba diena, mėly kolegos. Tikrai džiaugiuosi galėdama pristatyti šiandienos sprendimus švietimo ir sporto srityje. Tai pirmiausia, turbūt svarbiausias sprendimas, kad nuo šiol aukščiausias vietas parolimpinėse ir kurčiųjų žaidynėse iškovoja sportininkai ir jų treneriai, gaus didesnės beveik 3 kartus premijas. Ir mūsų tikslas, bendras tikslas yra, jog ilgainiui turime suvienodinti visų sportininkų, tiek turinčių negalę, tiek be negalios skatinimo sąlygas. Jos turi būti vienodos. Taigi šiandien šiuo projektu pasiūlėme didinti ir valstybė pritarė valstybės premiją sportininkams ir treneriams tų stipendijų dydžius už parolimpinių ir kurčiųjų žaidynių 1. ir 4. vietas. Projektu teikiami pokyčiai yra tik vienas iš sportininko skatinimo sisteminių pokyčių ir tai vienas iš etapų. Premijos bus didinamos keliais etapais. Šiuo metu yra rengiamas sporto įstatymo pakeitimas ir mes sporto įstatyme turime pristatyti tam tikrus pokyčius, turime įvesti konkuravimo kriterijų. Tai yra, mes siūlome, kad olimpinėse, parolimpinėse žaidynėse, čempionatuose, pasaulio Europos čempionatuose turi būti bent 12 dalyvių arba 12 komandų, jeigu organizatoriai nenustato kitaip. Tai šis pakeitimas yra reikalingas sporto įstatyme. Taip pat sporto įstatymo pakeitimuose bus pateikti kiti labai svarbus pakeitimai, tai yra stipendijų už aukščiausius sporto pasiekimus didinimas ir ne tik didėja stipendijos, bet taip pat randas ir socialinės garantijos, kas sportininkams yra labai svarbus. Taip pat plečiasi finansuojamų stipendijomis sportininkų ratas, yra plečiamas jaunųjų sportininkų ratas. Taigi šie pakeitimai yra labai svarbus, juos priėmus mes galėsime taip pat suvienodinti ir tiek negalę turinčių, tiek be negalio sportininkų premijas pasaulio ir Europos čempionatuose. Tai gal tiek trumpai apie šį sprendimą, bet taip pat noriu pristatyti ir kitą svarbų sprendimą, jog ukrainiečių vaikų švietimui papildomai vyriausybė skyrė 6,7 milijonus eurų. Tai yra lėšos skirtos vaikų ugdymui ir pavėžėjimui į mokyklas finansuoti iki mokslo metų pabaigos. Tai yra bendrasis ir iki mokyklinis ugdymas. Mes šiuo metu savo bendrojo ugdymo sistemoje ir iki mokyklinio ugdymo sistemoje turime jau 10 tūkstančių vaikų, kurie mokosi bendro ugdymo ir iki mokyklinio ugdymo įstaigose. Taigi, jiems jų ugdymo procesui finansuoti ir skiriamas ir buvo priimtas sprendimas 6,7 milijonai eurų. Ir dar vienas sprendimas, kuris yra labai svarbus, tai dėl paramos Lietuvos studentams, studijuojantiems geriausiose užsienio universitetuose. Auga parama, kuris skiriama studijų kainai padengti, jis sieks iki 35 tūkstančių eurų vieneriems metams. Šiam siūlymui taip pat pritarė vyriausybė. Labai svarbu, kad didėja paramos dalis skiriama magistrantūros studentams geriausiose pasaulio universitetuose ir šie studentai gavę paramą grįš dirbti Lietuvoje. Tai tiek tokių svarbių sprendimų, kuriuos norėjau pristatyti. Dėkojame ministrė, prašome su klausimu. Ministrė, trumpai dėl sportininkų, paralimpiečiai sako, kad tai iš tikrųjų didelis žingsnis yra tai, kas priimta šiandien, bet iš tikrųjų sako, kad esam dar tik pusiaukeliai, nes yra neišspręsti klausimai būtent dėl Europos ir pasaulio čempionatų. Jūs šiek tiek minėjote jau, ar ne? Tai vat, gal galite dar kartą patikinti, kad bus ir kažkokie sprendimai ir dėl šitų? Taip, kaip jau minėjau, šiuo metu yra keičiamas sporto įstatymas, yra jau derinimo procese. Mes planuojame įstatymo projektą vyriausybei svarstyti, pateikti maždaug 2 savaičių laikotarpyje. Tai pakeitus ir įvedus konkuravimo kriterijų, tuo metu taip pat bus galima keisti ir šitą nuostatą, didinti premijas už Europos ir pasaulio čempionatus. Dėl ukrainiečių vaikų irgi trumpai tie skirti pinigai 6,7 milijono, tai yra tik tai šiemet. Gal jau esate vertinę, kiek reikės nuo rugsėjo, dar kelis tos mėnesius pradžiai mokslo metų, kiek lėšų? Labai sunku tiksliai pasakyti, žinote, nes keičiasi vaikų skaičius ir šiuo metu šiek tiek stabilizavosi, bet vis tiek augimas yra. Viso mes prašome 46 milijonų, bet čia visom švietimo reikmėm. Čia prašot... Iki naujų metų, taip. Ir aukštajam mokslui, ir bendrajam ugdymui, stovyklom,
tai yra 46 milijonai. Tai čia be to, kas jau yra skirta. Jau čia yra, eina su biudžetu šitas skaičius bendrai. Biudžeto pakeitimo. Su patikslinimu, supratau. Su patikslinimu. Aha, ir dar paskutinis dalykas, vėlgi, kai kurios savivaldybės čia skundžiasi jau, kad na, sunku yra ir dėl apgyvendinimo ukrainiečių, taip pat yra sudėtinga galbūt jau ir kai kurioms mokykloms priimti vaikus, nors na, tie skaičiai lyg ir mažėja atvykstančių, bet na, vis tiek sako, kad yra tų iššūkių. Kaip jūs matote, ar nekyla iš tikrųjų problemų kai kurioms savivaldybėms specifiškai ir nežinau, ar ten sprendžiamos jos yra? Tai klausimai tikrai sprendžiami, taip mes jau kurį laiką komunikuojame, kad didžiosiuose miestuose, taip pat Palangoje, Druskininkuose vietos yra praktiškai užsipildę. Na, galbūt šiek tiek situacija pagerėjo šiuo metu, kadangi sveikatos apsaugos ministras pakeitė higienos normų reikalavimą ir mes kartu, čia mūsų bendras toksai na, siūlymas, tikrai dėl jo ilgai diskutavome, jog dviem vaikais būtų galima daugiau priimti iki mokyklinio ugdymo įstaigas, tai šiuo metu perskaičiuojame vietas, tai rasis tikrai daugiau vietų iki mokyklinio ugdymo įstaigose, bet na, mes, kaip jau minėjau, jaučiame, jog šituose miestuose nebereikėtų daugiau skatinti ukrainiečių apsigyventi ir jie tikrai būtų gerai, kad ukrainiečių šeimos įsikurtų kitose rajonuose ar miestuose, kur nėra tokio, na, tokio didelio skaičiaus jau gyvenančių šeimų ir besimokančių vaikų. Tai čia dėl tų dviejų vaikų, kada jau bus faktiškai galės daugiau tų vaikų eiti klasės? Jau jie faktiškai gali. Tik tai mes dar skaičiuojam, kiek su savivaldybėm kartu, kiek mes šitų vietų turėsime daugiau. Bet sprendimas yra priimtas ir jau jisai Vilniuje, Kaune, jau jisai yra vykdomas. Dėl privačių ukrainiečių mokyklų, nežinau, viena turėtų ar ne pradėti veikti, patikslinkit, galbūt jau veikia Vilniuje ir galbūt daugiau yra iniciatyvų panašių. Taip tikrai yra daugiau ir Vilniuje ir Kaune veikia privačios dvi mokyklos, tai yra Herojaus mokykla Kaune, kur mokosi virš 200 vaikų ir Charkivo mokykla, kuri mokosi, kuri yra Vilniuje. Tai nėra atskiros privačios mokyklos, kol kas Lietuvoje nėra registruota ir licencijuota nei viena privati ukrainiečių kalba mokykla, bet jos jungiasi prie mūsų mokyklų, tai tarkim prie Herojaus mokyklos Kaune na, yra registruota, yra na, vaikai, kurie iš Ukrainos atvyksta, jie kaip ir tokia turi ukrainiečių didelę grupę ir tai galima sakyti privati, na, privati mokykla, kuri vykdo ir ukrainiečių kalbą pamokas. Paskutinis dalykas dėl abiturientų, kurie pasirinko galbūt ukrainiečiai laikyti pagal lietuviškas programas egzaminus, galbūt jūs turit tą skaičių, kiek jų maždaug tokių yra? Turėčiau patikslinti, bet maždaug apie 50 buvo pasirinkę, bet gali būti ir daugiau. Ir na, turbūt čia tokia nauja informacija, kuri neseniai ir mus pasiekė dėl testo, kuri vykdys jau Ukrainos švietimo mokslo ministerija. Ir mes ją vykdysime čia, organizuosime Lietuvoje, tačiau tiems, kurie norės studijuoti Ukrainos universitetuose, tai bus toksai na, specialus tekstas, multidisciplininis, mes dar jo neturime, bet jau turime prašymą ir rekomendacijas jį organizuoti Lietuvoje. Tai ukrainiečių vaikai na, bus laikys, norinti studijuoti Ukrainos universitetuose, laikys šitą testą. Mes taip pat planuojam taikyti to testo rezultatus stojant į Lietuvos universitetus. Čia domu labai naujovė, tai nežinau, čia jisai bus prilygintas kaip ir egzaminams brandos, ar kaip čia? Jų abitūros egzaminai yra atšaukti ir jų brandos atestatas bus išduodamas remiantis jų pažymiais, ir, tačiau jie priėmimui aukštasias mokyklas turi savo kitus egzaminus. Ir vat šiuo metu jie turėjo, mano žiniomis, keletą net egzaminų anksčiau, bet šiuo metu jie nori organizuoti testą tokį multidisciplininį iš kelių disciplinų, vieną testą, kuris būtent įvertintų pasirengimą studijuoti aukštosiose mokyklose. Tai jisai bus, mes jį organizuosime Lietuvoje, ukrainiečių mokiniams, kurie norės jį laikyti. O tuos kitus egzaminus, tai jie galbūt laikė nuotoliniu būdu, ar tiesiog nežino tos situacijos, kaip tam viskas vyko? Jie brandos egzaminų nelaiko. Jie tik tai tie, kurie pasirinkė mūsų egzaminus laikyti, kur mes išvertėme į lietuvių kalbą, išskyrus lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą. Tai jie pas mus turi galimybę jos laikyti. Jie tai darys vasarą kažkada, ar ne? Kartu su mūsų mokiniais. Ir ačiū. Ačiū. Dėkojame švietimo mokslo ir sporto ministrei ir kviečiame aplinkos ministrą Simoną Gentvilą. Labadiena, gerbiami žurnalistai čia susirinkę ir nuotoliu, gerbiami žiūrovai.
Tai šiandien vyriausybė apsisprendė dėl dviejų tokių visuomeniai gal plačiau žinomų projektų, tai Punios Šilo rezervato plėtra, nacionalinės žemės tarnybos ir žemės politikos pokyčiai. Tai gal šiek tiek trumpai apie Punios Šilo rezervato plėtrą. Visuomenėje ši diskusija buvo ypatingai aktyvi, žinomi gamtininkai, botanikai, ekologai ir aplinkosaugininkai pasisakinėjo už Punios Šilo rezervatą, tai šiandien koreguojant Nemuno kilpų regioninio parko tvarkymo planą, iš esmės išplėstas yra Punios Šilo rezervatas 5 kartais ir jisai yra išplėstas nuo 456 hektarų iki 2237 hektarų. Iš esmės gamtinių rezervatų teritorija Lietuvoje po šiandienos prasiplėtė 9%. Iki 20860 hektarų. Kodėl tai reikšmingas dalykas, nes Punios Šilas yra tokia vienalytė ekologinė aplinka, kurioj kažkada karo metais ir partizanai rasdavo užuovėje, buvo žinomas medžioklės plotas, bet pernai metais apribojus medžioklę, buvo einama čia nuosekliai planavimo tikslais ir rezervatas išplėstas yra reikšmingai. Likutis yra genetiniai medynai, draustinio statusas, visas Punios Šilas yra šiandien valstybinis miškas, visa saugoma teritorija ir na, tikrai didelė dovana lietuviams, ypatingai ekologų ir botanikų bendruomeniai. Dar įdomus faktas tai, kad birželio 10 dieną valstybinė miškų tarnyba mes kartu skrendame į šiauriausią pasaulio salą, Špicbergeną, Svalbardą, kur yra įkurtas Norvegijos pasaulinis augalų sėklų bankas ir tenai bus nuvežtos taipogi Punios Šilo sėklos tam, kad būtų išsaugotos na, pasaulio kartoms arba taip sukurta prisidėtumėm prie unikaliausių pasaulio medynų ir sėklų išsaugojimų. Tai tuo pačiu yra numatoma čia nebaigtinis tikslas, bet iš tikrųjų plečiamas irgi mokslininkams užduodama užduotis pasižiūrėti, kaip mes genetinius medynus kitaip galėtumėm prižiūrėti, kaip tas sėklas rinkti daugiau, kad nebebūtų to nesusipratimo ir konflikto, kuris vis dar kartais iškyla dėl genetinių medynų ir draustinių. Tai gal tiek dėl šito, nes po to platesnė tema, jeigu turėtumėt klausimų šito klausimo. Taip, pradžiai dėl rezervato. Ar nesikeis pačios taisyklės nugrybaujantiems, ogaujantiems, bet dėl medžioklės? Ar nebus kažkokių desnių ribojimų, ar galės su leidimais žmonės eiti, ar kaip ten bus? Tai ten yra buvęs profesionalus medžioklės plotas anksčiau, kuris priklausė urėdijai. Tai pernai metais mes panaikinome tą medžioklės plotą ir tenai nebėra medžiojama jau nuo pernai metų. Antrasis dalykas, kad gyventojams šiuo metu į rezervatus galima eiti tik tai tiem, kurie yra mokslininkai arba specialiais tikslais. Įstatymų pakeitimais mes leisime tarpinį rezervato statusą, bet šiandien rezervato statusas išplėstas yra į žymiai didesnę teritoriją, tad ir gyventojų lankymasis ten bus apribojimas tik tai keliais ir nu, susisiekimu. Tam ir yra iš esmės daromi tokios gamtos užuovėjos. Kitaip tariant, gyventojai ten negalės lankytis visai? Pagal dabartinį reikalavimus, tai rezervato lankymas yra be galo stipriai apribotas, bet nu, mes matome, kad iš esmės galima būtų gyventojams lankytis, ypač tenai partizanų žeminės yra ir kiti dalykai, tai žymus ažolynai, už rezervato teritorijos yra gyvenama sodyba, taip kad perspektyvoje rasim tokį kompromisinį vidurą. Tai teiks kažkas dar pataisas, ar ne? Taip, Seime bus įstatymų pakeitimai, nes per juos iš esmės yra reguliuojama. Kada čia pavasario sesijoje dar? Pavasario sesijoje. Gerai, tai toliau sekanti didelė ir manau, kad esminė reforma, jos ištakos yra nuo 2008 metų apskričių panaikinimo, tuomet apskritis turėjo žemėtvarkos funkcijas, kurios po apskričių panaikinimo iš esmės pakilo į nacionalinį lygmenį. Ir beveik 14 metų tarp savivaldybių merų visų partijų buvo diskutuojama, kaip sustiprinti savivaldą ir atiduoti žemės valdymą savivaldybių administracijoms.
prieš rinkimus visos politinės partijos pasirašė memorandumą su savivaldybių asociacija prezidentūroje ir dėl savivaldybių galių stiprinimo ir pirmaisiais punktais buvo iš esmės kalbama būtent apie šitą reformą, kurią vyriausybė šiandien patvirtino, jinai eina į Seimą, tikėtumės kitą savaitę jau įvyks pateikimas. Esminiai dalykai, kad vakarų Europai būdinga savivaldybės, stiprios savivaldybės, o stiprios savivaldybės negali būti be žemės ir savivaldybės tik išskirtinais atvejais būdavo, turėdavo savo žemę, patikėjimo teisę šiuo metu, šiuo įstatymo projektu numatoma, kad savivaldybės automatinė tvarka gaus visą savo miestų teritoriją turimą žemę pačios valdyti. Kontrolė pasilieka valstybė, liks kontrolė nacionalinėje žemės tarnyboje ir tuo būdu bus atskirta nacionalinė žemės tarnyba kaip kontroliuoja institucija, kur galimai perspektyvoje jungtųsi su statybų inspekcija. Tuo tarpu pats žemės valdymas, jis būtų išdalintas per eilę institucijų, šiuo atveju savivaldybių administracijos, urėdijos, kelių direkcijos, kariuomenė, energetikos įmonės ir tą valstybę žemės priežiūrą atliktų nacionalinė žemės tarnyba ir būtų išskaidyta priežiūra ir įgyvendinimas. Kas dar atliekama šito projektu? Sinchronizuojamas iš tikrųjų ir liekninamas valstybės aparatas, naikinamos besidubliuojančios funkcijos ir mažės tikrai perspektyvoje ir valstybinių įstaigų skaičius, bet tai sietina su tuo, kad pačią žemės politiką perima aplinkos ministerija formuoti iš žemės ūkio ministerijos ir žemės ūkio politika, tai yra žemės naudojimas, tai iš esmės liks žemės ūkio ministerijoje, bet geodezija, žemėtvarka pereitų sausio pirmą dieną aplinkos ministerijai po teigiamų Seimo sprendimų. Reikia nuraminti taipogi ūkininkus, nemažai čia bendruomenėje buvo nuogastavimų, tai yra sudėti visi saugikliai, kurių reikėtų žemės ūkiui. Visų pirma, žemės ūkio ministerija turės atskirą patikėtinį, tai yra valstybinė įstaiga žemės informacijos centras, jinai valdys valstybinius žemės ūkio paskirties klipus, tas įvyks sekančių metų gegužę ir jie bus įstatymų iš karto perduoti, nereikės atskirų vyriausybės nutarimų. Antrasis toks stiprus saugiklis yra, kad visi kiti patikėtiniai gauna žemės klipus, valstybinius klipus per vyriausybės nutarimus. Šiuo atveju žemės ūkio sklipai bus perduodami įstatymų žemės ūkio ministerijos pavaldžiai įstaigai. Ir trečiasis saugiklis tai yra, kad apginti ūkininkus nuo perteklinio žemės ūkio paskirties žemės keitimo, tai kas leistų iš esmės išvaryti, taip sakant, nuo valstybinių sklypų žemės ūkį. Tai žemės ūkio ministerijos prašymui buvo sukurti saugikliai, kad negalima būtų pakeisti daugiau negu 1% žemės ūkio paskirties sklypų kiekvienoje savivaldybėje per metus. Jeigu keičiama virš 1%, tada reikia mokėti 100% priemoką į valstybės ir savivaldybių biudžetus. Tuo būdu šiek tiek amortizuojamas spekuliacija ir derlingo žemės praradimai kitoms paskirtims. Rodos tiek, reforma tikrai plataus masto, apima 20 įstatymų projektų, išsamei aptarta su savivaldybių asociacija, su visom ministerijom ir tikrai turi perspektyvos iš esmės efektyvizuoti žemės valdymą, pagreitinti žemės procesus savivaldybėse, panaikinti iš tikrųjų perteklinės procedūras, sutaupyti valstybėje pinigų ir ginčių, pagerinti kontrolę, nes šiandien ir įgyvendinimas, ir kontrolė yra toje pačioje įstaigoje, taip kad, iš tikrųjų, pagal geriausius principus daroma šitą reformą. Tai mielai atsakyčiau į klausimus. Dėl reformos, tai galbūt ne, yra truputėlį dar kitas klausimas, šio kolegos tiesiog perduoda. Klausimas yra dėl vyriausybės, kada jį pateiks geriamo vandens ir nuotekų
įstatymo pataisą, kai planuojama, kaip suprantu, nuostata yra, kad vandens tiekimo ir nuotekų tarifai būtų peržiūrėti du kartus per metus. Tai galbūt jūs galite pasakyti, jau kur planuojate čia artimiausiu metu, kada jūs tai darysite? Čia, jeigu neklystu, tai yra gegužės mėnesio sprendimai. Vyriausybėje mes išeinam, praeitą savaitę vyriausybėje mes iš aplinkos ministerijos perdavėm eilę įstatymų paketų, tai su jais būtų iš esmės į Seimą ateita per gegužę. Gerai, ačiū. Dėkojame ministrui, linkime gražios dienos. Ačiū žiūrėjusiems.